Vakar, karočia, geras buvo. Važiuoju Laisvės prospektu. Privažiuoja BMW'as. Nu, galvoju, dabar aš jį padraginsiu. Kai dėjo per šoną... Братела! Ебал, заткнул! Очередь говорить радистам! Labas vakaras, draugai, 5 minutės po 19. Jonas ir Rolandas, radistai čia su jumis ir pirmadieniais mes visą laiką turim svečių. Šiandien atėjo pas mus Jonas. Du Jonai šiandien, galiu sugalvoti norą, svajonę kažkokį iš viso. Jonas... Atsargiai su svajonėm. Pildose. Jonas treninginis, Jonas atsipalaidavęs, atvažiuoju čia atostogos, ar tavo visą laiką dabar darbiniai kostiumas? Ne, čia man šeiginis dabar. Šventė visgi. Šventė. Radija. Šventinį treningą įsidėjau. Koks tavo dydis? XXXXL. Treningo kokio? Aha. Ne, nu, esas. XS'as. Krepšininkų S'as, taip, kur, taip, skirstum, yra normaliems žmonėm ir darbūžiai ir krepšininkam. O batus darai pasisai pagal užsakymą? Jo. Kokie batų išdėlėtų? Padėk viskai prašau. Kemantra. Kemantra? Mano Kemantra. Jo, Kemantra. Ai, Kemantra. Šakilo, žinau, kad tam šeštą būdavo surašydavo. Šakilo, dėl. Tai viskai didesnės šakilos. Vestuvinius tuflius darysias, tai pagal užsakymą tik tai. Lakierkas. Nu. Gal dar esu gariūnas. O kelnes irgi gariūnas, paėmėt dasiūsiu. Jonas Valančiūnas pas mus šį vakarą iki pat 20 valandos. Tai sveikas sugrįžęs. Nu, sveiki. Smagu tave trečią kartą čia turėti. Jo, aš jau kaip man tas Karleris. Paskutinį kartą, žinai, buvai su Low Mesta tokia. Prieš paskutinį kartą. Ar paskutinį? Paskutinį kartą, man atrodo. Buvom tokia nuotrauka, kur darėm. Jo, paskutinį, man atrodo. Kažkaip labai atsargiai mes paskutinį kartą su tavim kalbėjom. Šį kartą ir šio gal atsargiai, nes bus vėl tas. Davai, pilk ir pašnekėsim. Tai kaip laikaisi? Kokios nuotaikos grįžęs čia neperseniausiai? Nieko, geros nuotaikos, oras geras, saulė šviečia, faina. Dar paauksi čia tokia morė. Lietaus. Nieko, gerai, geros nuotaikos, malonu pamatyti visus. Buvai pasilgęs Lietuvos? Jo, aš jau buvau pasilgęs ir norėjau grįžti. Norėjau laimėti, bet ir norėjau grįžti, tai... Tėvų, draugų, žmonos, ko buvai labiausiai pasiilgęs? Tėvų, draugų... Ir žmonos. Žmonos irgi. Klausy, čia atvažiavęs, dabar ilsiesi tik tai, ar veiki ką nors tokio? Ar guli ant sofos ir žiūri teliką? Dar nedaug, aš grįžęs kokią pusę savaitės, kelias dienas, tai dar aš naktim nemiegu, nes man tas laiko skirtumas dar kerta per jet lag. Kiek valandų skiriasi, kiek dabar Toronte? 7 skiriasi valandas. Tai dabar Toronte 12 dienos. Jo, tai va, aš jau keliuosi pasirčiauja. Tai gerai, tai ką, toks įžanginis pasisveikinimas su Jonu Valančiūnu. Klausimus galite rašyti po nuotrauką, mes dabar ir pasidarysim fotkytę, įsigersim Ir turėsim laidos gale labai sunkia tau užduoti vieną, būk pasiruošęs kepurį, aš tada jau nešiaipsau, čia dovanu už tai, kad tu paskui ant mūsų nepyktum dėl to, ką mes su tavim padarysim. Gerai? Neskaudės? Ne, bet turėsim būti užsimerkęs. Aš biškai bijau. Nebijok, tau patiks. Kaip užsimerkė, dažniausiai tau gerą būna. Visiems patiko. Eini mėgot, ne? Ir užsimerkė. Irgi užsimerkė. Bet ne visada užduoti baigė, galim pasakyti. Jo, bet čia turėsi pabaigti. Ką pabaigti? Ir turėsim taip pat 5 mitus apie tave arba tikrovės. Tai va, tu turėsi paneigti arba teikti, kad tai yra iš tikrųjų tiesa. Mes kapstam visą internetą, žinok. Suradom šiukšlinę... Ten atsargiai. Suradom šiukšlinę tavo pažymių knygelę ir va, viską išsiaiškinsim. Nu, ai, kizėt. Ten nedaug ko radom. Piešinius bent jau radom. Tai likite kartu, prisijunkit, kvieskit draugus, Jonas Valančiūnas iki 20 valandos. Yes, grįžtami tiesiog neterį. Jonas, mus... Rolandas ir Jonas. JV, kaip tave dabar praminė, ne? Yra vadinė dabar. Jovafan. Jovafan. Didžiulė žvaigždė šiandieną pas mus su švito nuostabioji mūsų radijos studijos padangiai ir labai smagu tai matyti, grįžusi su naujais įspūdžiais. Mums visą laiką tokie, žinai, kaip gyvenam mažai civilizuotai šaly, tai norisi sužinoti, nu tai kaip ten toj Amerikoj? Tas geras klausimas. Nu, bet taip nors pat, Torontas taip, nu gerai, tegul būna. Pripratai prie miesto jau nebereikia žemėlapio gaudais, kaip nuvažiuoti. Navigacijos nebereikia.
Ne? Viską jau žinai, ne? Nu, už kampo pešiom iki namų. Ne, jau normaliai. Jau galiu ir nuvažiuoti į parduotuvę, maistą nusipirkti. O bute gyvenat ar name? Bute. Prie pat tuos arenos? Ne, ne prie pat, nu kokio 20 minučių su mašina. Klausyko, tai papasakau mums geriau apie, kaip keliauja, pavyzdžiui, mes matom, įsijungia, vat, matom žaidžiat rungtynės, bet iki rungtynė yra didelis ilgas kelias, pavyzdžiui, kokio nors, jeigu žaidžiat Miami, pavyzdžiui. Na? Čia autobusu, nu. iš Toronto. Traukiniu, tipo, ne. Ne, nu ką, brangu. Bet kaip jūs, tipo, su traukiniu naktį vakare, žinai, kaip į Maskvą? Vakare visi jo, keturiesi į vieną vagoną. Vagonį keturiesi, kortom grainam. Lašiniukas, banana. Lašiniukas, viską. Ir ką? Ir ryte. Ryte, duša, ryte žadina. Dušas, priimti dušas, nu. Nu, vienas pila butelį, kitas tam statušį betuką, pažastas už šlapę servetėlę. Ir įrožymas? Nu, panašiai, žinai, ten. Dar porą valandą autobuse. Patogu tikriausiai autobuse jum. Žiauri, žiauri. Geriai autobusai į karus. O jeigu rimtai, papasakok, vat, kaip komanda, tu susitinkat visada arenoje kažkur? Ta prasme, arenai susitinkam. Ne, tarkim, jeigu reikia išskris, pavyzdžiui, žaidžiat su Miami, ar ne? Ne, ten renkamės mes oro uoste. A, oro uoste. Oro uoste mūsų surenka nuveža iki lėktuvo. Praeinam dar sieną, nes kai kertam iš Kanados į US, tai reikia vis tiek praeiti. Ar sunku praeiti sieną? Nu, nesunku. Ar pas jūs būna tas, kur, pavyzdžiui, kas metro, mažiau dviejų metrų, tipo, tada tas turi parodyti pasą, šitas, tipo, a, kašiorai. Kašiorai. Nėra taip jums, tipo, kad... Ne, ne, visiems reikia parodyti. Who are you? Lithuanian vagis. Ateik į kambariuką, pasakyti, no. Reikia. Show me your ass iš karto. What you caring? Ne, jums ta prasme nėra kažkokių skirtinių teisų. Visi vienodai tikrinami. Visi vienodai. Yra. Tai amerikiečiai mažiau biškį ten praeiti reikia, yeah. nes jie, žinai, su Amerikos pasu, tai ten greitai man dar ten pirštus nuskanuoja ten dar kažką. Viską, ar ne? Papūsk. O tai, pavyzdžiui, paskui į lėktuvą ką, bendrą lipat, kaip pas mus Raineras? Jo, tenais, Delta yra tai. Ne, rimtai. Ne, turim tą nuomotas komandos, būtent be žmonių, tik komanda. O kažkoks emblemas jūsų išpaišytas yra jisai? Ne, Tyrannosauras ten uždėtas? Ne, ten nuomotas iš Delfo, iš Deltos. Paprastai, ne? Lėktuvas, tai paprastai. Bet vietos kokios? Sėdimos, po trys sėdėt susigrūdę, ar po vieną ir atsigulę su telikais? Jo, ten ant ausų kojas užkabinės. PlayStation'as yra? Ne. Kazino? Normaliai. Kitas klausimas. Vietinį pasidaro, kas žinau. Kitas klausimas. A, jums negalima lošti, ne? Tu nemoki žaisti kortom, aš nesuprantu. Ne, aš nemoku iš visų. Teisingai. Ir nežaidžiu. Bet PlayStation'as, pavyzdžiui, yra kažkoks tai? Ne, nu, filmą žiūri kokį, muzikos klausai, ten, žinai. Paprastai, knygas skaito. Jo, va, knygas skaito. Buvo pamiršęs šitą dalyką, kad reikia knygas skaityti. Ir tokia būna paprastai, o pavyzdžiui, mitybos ypatumai yra pas jūsų komandoje, kas nors, kas sako, pavyzdžiui, žalia valgis kas nors, ir jam, I need to take some special for today. Ne, pas mus... Visi normalus, valgo ar klieną ir tiek. Aziečių nėra pas mus, kaip... Ne, nu, valgo visi, nėra pas mus vegetarų komandai. Visi normalus. Visi normalus. Bet lėktuvė duoda kažką tokio, gal nu, McDonald's tiek neduos jum. Jūs turėtų ne, nu, yra ten steikas, nu, priklauso nuo skrydžio, kas yra ten virtuviai, kuo turite šaltuvė lygiai. Tas tinka, ne? O būna jums, kad sudaro special diet, jums reikia kažką tai ypatingai valgyti. Vat, tau sakys, Jonai, tu turi daugiau valgyti vištienos, cause I see your breast are not growing. Protein. Sako, kad mažiau reikia valgyti, nes breast growing too much. Your head is too small for your body. Ne, tiesiog kiekvienas prisižiūri save, žinai, ten negali ten liept kažko nevalgyt, kažko valgyt. Tiesiog kaip kas jaučiasi, kaip kas jaučia savo kūną. Tu asmeninį trenerį turi kažkokį ar dietologą? Ne, neturiu. Jogos. Tai. Masažista, virėja? Ne. Pats darai suvalgyti? Žmona dar. Turiu virėją. A,
Bet namuose būna, kad vyrėjas išėjęs, o tu taip norėtum kažką pavalgyti, dešrelės į virdulį, bach. Į virdulį, čia tai eina. Klasika. Nebandės dar. Paiš, sen, klasika, ir greičiau, ir skaniau. Ir kiaušinis ten verti, ne dar. Gal ir kiaušus, bet reikia tada užspaus su akmeniu. Tas kukulioja labai. Greičiau, labai, nu, žinai, išsinginėjus. Tai va, bet sasiskas, liokai, kol užverdi, išsijungi, tai yra. Pabandysiu būtinai. Arba vyrėja pamokinka. I need sausages. Žodžiu, kažkas tai rūpinas tavo maisto, ne? Ne, viskas yra. Žmona pasirūpina. O kito, pavyzdžiui, jūs nuskrendat, kitos komandos būna draugiškos, jums vat priema jūs, o pim, švediškas stalas, atidengtas, ten šokėjos pasitinka. Valančiūn, very good, I love you. Kažkaip būna ypatingi sutikimai, kad tipo... Ne, nebūna. Tai žinai, ten mes kaip tik jie nori, kad mum blogiau būtų. Piktais veidais. Jo. Ne, ne tai, kad piktais šiandien... veidais. Ne, ne, nekišu ten kojos, bet žinai, nėra ten kažko išskirtinio. O pati atmosfera, pavyzdžiui, reguliariam sezone ir paskui atkrintamosiuose. Tai jau pajutai, tai labai skiriasi? Arenoj atmosfera. Skiriasi, tai džiauriai susidomėjimu skiriasi ir žmonių srautas visai kitoks ir... Žinai, ten visur seka tų kamerų pilna rūbiniai, visur ten eini į tualetą, tave seka ten. Negali ramiai papersti. Seni, seni, leisi, nu, aš einu ten. Va taip reikia, ne? Prašyti, kad išleisite pažaisti varžybų dieną, telefonu. Tai žiauriai. Žinai, ten ta rūbinė, tai jau nebesikrėt spat. Kas nori, tas eina, ar ne? Jo. Bet ir buvo lietuvių žurnalistų atėję pas tave, ar ne? Per play-offus nebuvo. Ne, per play-offus ne, bet per reguliarus. Jo, buvo ten keletą. Porą, man atrodo, buvo atvažiavę. Tai teko tau greitai saugti, žaiškai, išvažiavusi Ameriką, ne? Čia vis tiek vis tai pasirūpino, tai tas, tai tas. O ten, klausyk, tu jautiesi kaip šeiminė tokia atmosfera, kad jeigu kažkam reikia pasiguost, gali pasiguost ten ar pasakyti, blem, aš, nu, man čia biškį ten patinka, ten per sunku, aš ten pavargęs, psichologas kažkoks, kaip mama būna, žinai? Tai yra žmona ten. Taigi jūs puikiai žinot, vyrai. Nu, aš kiek žinau, tai reikia dar, tu turi kaip čia, dar žmoną ar nuramint? Važiu to, kad pats nusiraminti, o tai turi žmoną nuramint. Bliam, sen nepajėda. O kokį, su kuo geriausiai su eini komandai? Draugų turi? Kokį gerą draugą? Ne, neturi draugų. Ar taip? O prieš? Ne, visi. Prieš. Ne, normaliai sutariam su visais. Nėra, nesam ten, kad jau ten... Kepam barbekiu, kaip sakė, kiekvieną dieną. Iš bet... komandos? Vaskisas? Ar varo, tu pripučiama šitą, pripučiama pilį kartu pašokinėti, pažaisti. Nu, nėra tokių draugų, ne? Nu, išsiveda treneris visus ten, tipo. Na, ai, podu, tipo, podu. Aš matau, kad jūs nesueinat, eikit pašokinėti. Ne, nu, tiesiog. Bendraujate? Visi bendraujam normaliai. Nu, einam vakarienės karts nuo karto, viso komandos vakarienės būna tokios, kad nepamirštumėm vardų viens kito. O kažkur einat fancy ar tipo paprastai, nesudėtinė? Paprastai ten, kaip, nei fancy, nei paprastai labai ten, vidutinė. Bet restoranas džiaugiasi, kad jūs ateinat tikriausiai, ne labai? Nesimato to liūdėsi labai. O kiti žmonės, kur būna, tarskim, aplinkui, valgo ar sėdi, va taip ir taip tu? Tiesiog su šalia tokia. Žinau, neatkreipiau dėmesio. O tave turantė, amerikonai jau atpažįsta? Turėtų atpažinoti. Nu, atpažįsta. JV, nesiskundžiu to. Normaliai. Ir arenas ateina lietuvių palaikyti, kiek esu matęs. Esu matęs labai daug lietuvių vėliavų. Ypatingai Toronte yra daug, tada Čikago yra daug. Kur smagu palikti širdelę blostą, kaip pamatė lietuvišką. Tam pačiam Jorke buvo daug. Mhm. Jo, smagu pažiūrėti į tą vėliavą vėl. O smagu matyt, pavyzdžiui, kokią Rijaną sėdinčią šalia, ar tu netkreipi dėmesio, nes kai žaidėt New York'e, tai turėjo būti. Nu, sėdi, žinai, tu. Tu atskai, I love your last song, download it for free. Žinai, faina, nu, pamatai, susidomėjimas yra iš tokių žmonių, tai įdomu, bet... O teko susidraugauti, susibendrauti, kad mums? Ne. Tik tai su tuo, mūsų Dreikas yra su Dreiko, ambasadoris, tai... Spaudžiu jam ranką. Yeah. Tik niekam nesakyti. Niekam nereikia baigti. Tai uždėk, Dreiko dainą dabar. Gerai, tai padarom trumpą pertrauką, turim šokti reklamą ir pratęsim čia su Jonu Valančiūnu per Zip FM Radiston E. Radistai grįžta atgal į Radio Stoties ZBFM eterį. Liko dar geras pusvalandis mums čia pasidžiaugti Jonu Valančiūnu ir jis sakė, varys kažkur tai į miestą skaniai valgyti, ne? Nežinau. Ar ką veiksim? Kokia tavo vakaro planai? Tai aš jau
Pabūk, galėsim paskambinėti. Nėra ką veikti, ne. Prisiminsi. Senokai jau galvo, kad buvo, kad taip linksma būtų. Gerai, Jonai, mes turim kelis klausimus, kuriuos atsiuntė mums žiūrovai, mūsų klausytojai, jau iš anksto, ar ne? Jo, tai mes po vieną. Mačiau ten keletą. Edvardas klausė, su komanda pasiekė tikrai nemažai šį sezoną, ar šiais metais atstovaudamas Lietuvą suspėsi persireorientuoti, tas žodis labai sudėtingai man skamba, nuo NBA stiliaus į komandinį žaidimą, nes pernai Europos čempionatą tai nelabai pavyko. Nu, ne pyk pastėks. Aš tai supratau klausimą šiaip. Nu, NBA stilius ir tas europinės stilius skiriasi jo. Ir jisai nori paklausti, ar spės persiorientuoti. Tuntinti. Nu, bandysim. Nu, bandysiu kažką padaryti, kad geriau būtų. Sorry, kad taip nepaėjo praeitais metais. Nu, sidabrą paėmėt, manau, kad paėjo. Nu, kai kam gal nepaėjo. O kaip tau šiaip šie metai, 2013, kaip krepšininkui? Būtent tas sezonas. Žinai, buvo visko, buvo gerų akimirkų, buvo blogų ir žinai, jaučiuosi kažką įgavęs, ne tik tai krepšinio aikštelė, bet ir mentally. Žinai, būna momentų, kai nepaeina kelias varžybas iš eilės ir galvoju kas, kaip, kur, tai... Neužmėgi naktim, ar ne? Jo, būna. O kokios varžybos buvo įsimintiniausios šį zoną? Gal prisimeni? Kaip pelniai daugiausiai taškų, atkovoji daugiausiai kamuolių. Kažką tave vadina double date dabar? Double date, nežinau. Ne, kaip ten tas vadinasi, double trouble. Double trouble. Bėdos, ne. Bet, ta prasme, dvigaus dublius atliekė. Ne, galėjo būti geriau, žinai, sky's the limit, tai gal kitais metais geriau bus dar. Aišku, kad bus. O nebejauti jau daliuko, pavyzdžiui, pamatai prieš save LeBroną Jamesą arba tą patį Keviną Garnetą. Nebėra tokio... Ir išeinu. Va, žinai, kur... Ai, o, čia tai tikrai nelaimėsim. Ai, varam, Kevra. Ne, nu... Pripartai žinai, jie žvaigždės, jie jau, žinai, viską pasiekė, ką galėjo. Tai gal net fainiau žaist prieš juos, žinai, kad jis geriausias prieš LeBroną, jis geriausias, tai ir neturi ką prarast, žinai. Ir dedi per LeBroną. Ir duodi jam. Klausyk, o Čarlzas Barkley tau skambino, ar buvau susitikęs su juo? Bahūra, žinai, mano. Plauna man mašiną. Skambino, ar buvau susitikę? Jo, skambino jis man. Jis tau skambino į mobilą? Taip, buvo taip, kad treneris skambino jam, tada sako, va čia šalia yra JV, im pašnekėk, tai jis sako, jo nori pašnekėti. Hello. Hello. Žinai, mano anglų nelabai. Charles Barkley here. Who? Charles Barkley. Who? Ir bam uždainuoja. Charles Barkley. Nu, krūtai. Klausiu dar vienas berniukas vardu Ernestas. Ko tikiesi iš pasaulio čempionato? Medalių. Kokios spalvos? Kokios skonio? Skonio šokoladinio. Tai auksiniai reiškia turi būti. Ne, nu, visi tikisi geriausio rezultato, tai ir aš tikiuosi geriausio rezultato, pamatysim jau po čempionato, galėsim atsisėsti ir pažiūrėti, kas gavosi, kas išėjo, kas neišėjo. Labai sunku, kai tas klausimas prieš čempionato, ko tikiesi? Ja. Nu, tikiuosi pralaužti. Ne, nu, tikiesi visą laiką laimėti. Toksai Justas klausė, berniukas. Nu, Jonai, duoj tu. Gerai, tu. Kaip sekasi atlaikyti KG trash talką kovojant su Nets? Va tai va klausimas. Jis bijo mane. Aš nekėjau. Jis pritrešino į kelnes? Ne, jis normaliai, jis, žinai, pašneka ten, jis tais judesiais, parodo, kad jis nori ten trash pašnekėti, bet nebuvo labai sunku. Aš anglų gal nelabai suprantu. Nesigilinai per daug? Ne, nesigilinai. Jis fun, fun. Kažką jis labai greit, aš nesuprasdau. Man va, kaip mums atsakymai. Kaip mums atsakymai. Tu atsvarydavo šitą? Ne. I'm gonna rape you everybody. I'm gonna rape your dog. Gerai. Klausyk, Vytas klausė, jei būtų duodama proga pereiti į kitą NBA klubą, kurio komandai norėtum labiausiai žaisti? Aš nenoriu pereiti. Aš man gerai, kur esu dabar. Viskas tvarkoju, žaist gaunu, komanda gera, miestas super. Negalvoju apie kitą komandą.
norisi likti Toronte kuo ilgiau. Ir laimėti super medalį Toronto komandai, ne? Jo, medalį gal pakeis, ko laimėsim, gal pakeisim medalį, nebežėdus. Klausyk, ko tikiesi iš treniruočių su NBA žvaigždė Hakimu Olajuwonu? Kada su juos stinkė? Oi, dar pats nežinau datos tikslios, bet tikiuosi kokį birželio mėnesį, tikiuosi... Tai turėsi skris atgal? Jo. Toronto ir ką, savaitė tipo su juo? Porą savaičių, gal į Houstoną, jisai, kiek girdėjau, Houstone turi savo bazę, tai turbūt tenais reiks skristi ir porą savaičių praleisti. Ir tu turi susimokėti už tai? Komanda čia? Gal už dyką patreniruo? Hakimo savo džiaugonas. Ne, nežinau dar tiksliai. Nes, pavyzdžiui, aš kaip ant PlayStation'o žaidžiu, tai galim nusipirkti, nu, tipo, rimtai, vat, krepšininko, tu buvusiu ten už tam tikrą pinigų sumą, tai aš galvoju, ir in life taip pat yra. O kiek ten žaidime, jeigu ką, tai nevarysim per daug, jeigu... Daug, žinok, kainuoja, man dar neišeina. Beje, aš pasiėmės... I wanna buy this bitch! Toronto Raptors, tai, žinok, su tavim jau normaliai, galiu pasakyti, kad tu varai vidutiniškai 28 akis įmeti ir atkuvoji... 28? 28 per rungtynės. Vieną žodį prieš 5. Jūs su beisbolį kitą rungtynės. Beje, teko matyti save ant PlayStation. Žinok, nieko, nežaidžiau su savim. Malaties! Dėl to anksti ir vėdėjai matyt. Ištraukė vis tiek, ne? Malodės. Pažais, žinok, visai. Aš tik kiekvieną dieną žaidžiu, bet nesuzavimo su tavim. Bet geras galės. O bent jau matai, kaip atrodo pats grafika? Niekad nežinau. Ne, mačiau, draugas vieną kartą žaidės. Tikiuosi toli nepabėgo. Išmušė pragėdą. Ko lietuviško labiausiai pasiilgsti gyvendamas užsienyje? Toks žmogiškas klausimas iš Giedrės. Ko aš labiausiai pasiilgstu? Lietuviško. Duonos juodos. O atvežė duonos juodos draugai, mama buvo atvežė. Ir lietuviška partuvė, ko gero yra? Yra ne lietuviška, bet ukrainietiška. Tai ten prieš tos įvykius buvo daug, po įvykių mažiau. Visko. Maisto? Ta pasme, ar ukrainiečių? O ką? Ko aš labiausiai pasilgstu? Na, jeigu sunku prisiminti, aš abejoju, kad kažko pasilgsti iš viso. Žinau. Pasilgstu Lietuvos labiausiai gal. Gamtos Lietuvos. Žvejota, ne? Žvejota, vakar buvau žvejota. Aš tik mačiau, tave buvo įsivežę Toronte pažvejota ant ledo žuklės. Jo, bet... Su ta... labai jokinga, ką nors pagauti jūs ar nepagauti? Jo, pagavom. Nieko. Pagavom, nes narai, tipo, prikabino prie elį. Užsakyta viskas buvo. Nenusimintų, žinai, viskas būtų gerai. Dar klausė, kuriuose rungtynėse labiausiai išikvoja ir tiksliau daugiau jėgų išnaudoji? NBA ar Lietuvos rinktinė? Klausė Toma. Vau, wow. Čia geras klausimas. Pasimatuoti reikia po kiekvienų varžybų, žinai. Nežinau. Pasimatuoti. Man dabar jau su komanda pasimatuoja. Kur daugiau jėgų reikia. Wow. Welcome to Jamaica. Have a nice day. O, nu tai ir pamatavom. Pamatavom. Ką palaikai Žalgirį ar Lietuvos rytą? Palaikau aš... Rytą. Nu vis tiek žaidė rytę turbūt. Kas kitoje ten pusėje žaidžia? Prienų Rūdupis? Ne, jau Rūdupio nebėra. Nebėra, tai turbūt Neptūnas. Su Tony Bet. Jo. Ne? Gal, jo. Neklauskite manęs, tikrai. Aš daugiau žinau apie Facebooką negu apie Kašę. O kaip Facebook'e ten? Vat klausimų daug dar yra vienas klausimas. Už ką vakar balsavai? O ne balsavau. Antram turė balsuosim? Bandysiu gal. A turi savo favoritą? Ten buvo, mačiau nuotrauką Facebook'e šiandien. Ten savo dasipiešt gali ir dasirašyti. Tai kas buvo variantas? Dapiešiu ką nors. Dasirašysi, ne? Jack Norris ar dar kas. Jack Norris buvo geras. Su blondinės plaukais ir barzda. Eurovizija žiūrėjai? O, labai patiko, žiauriai. Scena labai man patiko. Man irgi. Dar turime mes tiesa ar mitas, bet gal po trumpos. Per trukėlės tik paskutinis. Kaip manai, kas šiemet laimės NBA finale žiedus? Miami's? Nežinau. Miami Vice? Miami Vice gal.
Miami karštas? Aš ir galvoju. Aš labai norėčiau, kad Clipperiai laimėtų. Man patinka Griffinas. Griffinas. Gerai, tai Hebrytė mano, jie tegul pasitarė, ne? O mes su jumis trumpą pertrauką vieno gabalo ir grįžtam atgal čia su tiesa. Gal Dreiką uždėsim? Dreiką. Be problemos. Dreiką. Grįžkime atgal į radijos studiją ZBFM eteryje. Liko 10 minučių iki sunkiosios užduoties, grubiai tai pasakysiu. Tu susikaupęs, tu nepamiršai, bet tau ir reikės atlikti. Tai bandysim kažką. Pripratęs. Gerai. Daug iššūkių šiais metais buvo. Klausyk, tiesa ar mitas? Tokie dalykai apie tave iš visur, iš interneto. Tiesa ar mitas, kad po rungtynių lapkritį prieš hit, kuomet kaip monstras įdėjai per karalių Lebroną Džeimsą, Raptors darbuotojai tave rūbiniai pasitiko su žaislinė karūna? Wow. Čia gali pats apie save kažką sužinot. Aha. Ne. Bet gerai. Kažkoks buvo feedbackas, nežinau, kai tai įvyko vis tik, nu, ne prieš, bet ką idėjai? Ne. Ar čia buvo taip, normaliai viskas? Aš ne, pats nesupratau, už pradžių aš nepamačiau. A, Lebronai, čia tu buvai toks mažas. Gerai, tiesa ir mitas, jog... Pati karščiausia mergina tavo mokykloje, Utenoje, nesutiko su tavim draugauti, nes jos manimo buvo tiesiog per aukštas. Ne, per aukštį, bet nesutiko. Kaip jinai graužė dabar kojas nagus. Įgalėjau! Tiesa ir mitas, jog prieš rungtynės atsipalaiduoji žaisdamas Candy Crush arba Angry Birds? O, ne aš. Čia ne aš. Čia apie kažką kitą. Ne, aš nepatinka man žaisti. Ką tu darai prieš rungtynės? Su savim irgi nežadėjai, sakėjai. Savim. No. Ne, nežinau. Muzika apšilinėjai? Ką aš? Susmeldiesi? Neturiu kažkokio ritualo, kad ten žaidimus kažkokiu žaisti ar dar kažkaip atsipalaiduot. Tiesiog yra rutina, atsikeli, po pietų miego, pavalgai, susiprausi po dušu ir važiuoji varžybą. O pavyzdžiui, jeigu važiuoji varžybas prieš tai, suvalgai kažką tokio, atgalvoja, kad turėtų daugiau energijos, tai kažkokių ryžių, kornais ar dar kažką? Aš spagetį valgau visą laiką. Prieš varžybą. With meatballs. Italian. Tiesa ir mitas, jog gyvendamas Toronte vis labiau pasineri į ledo rytulį, o baigęs krepšininko karjerą netgi svarstai apie šio sporto šakos trenerio karjerą. Jo, tiesa. Vat štai tau. Ledo rytulininkus buvom įrašę. Kiek kartų esi buvęs ledo rytulio rungtynėse? Gal 4 kartus, jo. Pažiūrėsi. Žiūrėti, ledo rytulininkai nutilo. Pažiūrėti į Lietuvį, ar ne? Susitinkat su jo? Aš buvau susitikęs su Zubrum. Ten, kai jis lošė Toronti. Gerai. O kaip jis sveikinasi? Taip sveikinasi? Ne, bet jų labai stiprios rankos, žiauriai. A ne? Nuo tos... Kliuškos. Nuo tos kliuškos. Ne, nuo tos lasdos laikymo. Bet ir kojas turėtų būti. Nu, kojas netikrinam. Su kojom nesisveikinam. Nežinau, kaip su ledo ritulininkas dar nesimatuoji. Nesispardžiu. Tiesa ir mitas, jog didžiulis Raptors fanas reperis Dreikas tau pasiūlė kartu įrašyti dainą ir grįžęs į Torontą, ketini tuo užsimt. Jo, tai aš ir parašiau. Netgi svarsai melodiją. Aš jam parašiau tą dainą. Apie ką bus daina? This is me, this is you. This look, is, I yeah, go to take a sandwich. I eat I'm here cool. Put your hands up. Say everybody, I love you. Aš žiūriu, kad ir jūs galima pasitraukti. Tinkat. Beka. Tinkat, žiūrėjai. Okay. Okay. Mes klipą norim tik tai. Tai tiesa ar mitas? Tiesa reiškia? Tiesa. Melodija irgi bus tavo? Viskas. O buvo čia kažkoks kašioras išleidęs Lietuvoje, kaip gyveno kažkoks kompaktą? Nesby. Kažkoks ten buvo, jo. Nesby. No. Mes to galim pakurti melodiją, jeigu tu, žinau, žodžius rašai vis tiek pats, tai... Tai aš ir melodiją pats sukursiu, žinai. Lyriksus viską. It's cool. It's nice. Dar Aurimo klausimą atsakykim. Kas tau labiau patinka, kaip žaidėjas, Kobe ar Lebronas? Abu jie man nepatinka. Žiauri nepatinka, žiauri sunku žaisti prieš juos. A, tikrai sunku, ne? Ne, nu prieš Lebroną žiauri sunku žaisti. Kodėl? Ką jis tai? Fiziškai stiprus labai. Nu, toks jau, kai eina link ašio, tai jau... Neužstosi, ne? Arba bauduok, arba ką daryk. Arba užsimerkė su kandė dantis. Arba šipsaisi, kad plakatė geriau atrastu. Nežinai, kad fotkina. Geras. Labai geras čia. Gerai, tai vienos dainos pertrauką padarom ir ar nešvaistam gal laiko? Nešvaistam gal laiko, gaila čia taip. Švaistam. Nešvaistam.
Sunkioji užduotis, laikas ją yra. Pradžioje laidos sakėm, kad tau reikės atlikti labai konkrečiai sudėtingą užduotį, kurią net yra kai kurie žmonės nebaigia distancijos. Ir... Nebaigia. Jo. O, čia išmirkė tą balioną kažkur. Ne. Mes tokios tos zapadlo nedarytumėm. Kur radate čia? Ir... Užsidėk akinius, galiu pasakyti, jie padės tau išvengti. Iš sportininkų pradžioj mes turime tik tai Rūtą Meilutytę, kurios laikas yra 13,06 sekundės. Tai Giovanis snimalins laiką. O... Biš palauk, gerai. Toks... O ką mes? Mes žiūrėsim ir stebėsim ir džiaugsimės už tave, jeigu tu padarysi tai greičiau. Svarbiausia, netarmazy, kaip sakant, ir pus balioną, nes jisai bus pakankamai didelis. Varyk ir sprogdink. Kai, dėl? Pasitarėm, aš spaudžiu, jisai pradeda spaudžiu startą. Aš sakau, 3, 2, bibiški palauk. Aš to sakau, 3, nu davai. 3, 2, 1, startas. Iš vieno putimo pusę baliono. Išsprūdo. Falstartas. Sorry. Viskas gerai. Labai gražiai. Aina laikas dar. Dar ne, aš nuresėtinu. Tau gali... Falstartas. Falstartas buvo. Norit naują balioną? Faršas. Kaip tu nori? Jis prapūstas jau. Jis pasižiūrėjo, dabar taip galvojo. Aš jau pavargau. Silpnos lupytas toksai, silpnos lupytas. Ne sportinės lupos. Nežaidžiu. Netreniruoji, ne? Neputi svarbiausia, maladėts. Nu, davai. Gerai. Taip, trys. Trys. Žinai kaip, aš tau patarimas dar iš karto. Laikyk už paties gal, nes sėkiai prisipūsė kakliukas. Pačių lupyčių. Va taip va. Ir... Ready? Davai. Taip. Trys, du. Pačių lupyčių. Gerai, susikaupėm. Trys, du, vienas, startas. O, gerai. Puikiai sekasi. Iš dviejų putimų pakankamai didelis balionas. Oh my god. Ir trečias įputimas. Net nežinau, čia jūs užsidengti ar ką čia. Oba, jau manau, kad bus dabar. Nu. Ne. Nu. O! Nepasidavė. 19 sekundžių ir 88 šimtasias. Nu va. Nu va. Nu ne, pirmadienis čia, pirmadienis. Plojimai bet kokio atveju tau skambėjo, tu ne paskutinis buvai. Bet žiūrėkai vis progo. Iki čia rendą nešė, vat, prašau. Kas nori susirinkti Jono Valančiūnų seilių ir, kaip sakant, pasigaminti modifikuotą tokį vaiką? Iki 10. Jo, iki 10 dirbam. Prašom. Dirbam iki 10, būsit geri, gal ir dar ką nors prispjausi į stiklinę. Tai, Jonai, tu dabar 19 kablelis kiek? 19 kablelis 8. Tai labai puikus rezultatas. Tu esi tarp Vitalijaus Cololo ir Arnoldo Lukošiaus. Ir Arnoldas Švarcinėgė. Dar ne, kitą savaitę. Geras rezultatas. Puikus rezultatas, neprastas. Mes patys vat, neputėm dar šiemet. Reikėtų mums irgi pamėginti. Ne, mes šrausim grybų. Toksai. Jonai, liko kelias iš tikrųjų minutės. Ir gal žinai, būtų labai smagu tiem jaunimui, tam, kuris dabar sportuoja, eina į krepšinio varžybas, žaidžia krepšinį, stengiasi ir ne tik ant kompo žaidžia krepšinį. Palinkėk jiems, ar patark jiems, ką daryti. Daugiau žaisti, daugiau eiti į kačialką, gal nebalevoti kažką. Mažiau prie kompo sėdėti. Mažiau prie kompo, daugiau lauke. Lauke, nu, nes ten mačiau. Tai dabar labai populiaru prie kompo sėdėti. Tai. Tu pats nesėdi prie kompo? Aš kompo neturiu. Nereikia to. Man neleidžia. Ir tai kompo neturi? Absoliučiai. Ne, turiu kompo, bet... Skype'ui naudoji. Mažai. Ir Skype'o neturiu, man atrodo. Turiu. Tai kaip tu su mama, pavyzdžiui, skambinėsi tiesiog telefonu? Telefonu aš. Nevarot Skype'o. Senų pažiūrų. Klasiškai. Su laidiniu, tai žinai. Klausyk, Lietuvos rinktinė pradeda jau Liepą, ar ne? Stovyklą. Lauki, nusiteikęs. Jo, nusiteikęs, gerai, geros mintys, žinai, faina po visą sezoną susiburti visą seną hebrą. Ar jau buvot susiteikęs su kažkom? Buvau, keletą, žinai, dar žaidžia sezoną, daug kas, vis tiek ryte Žalgiris dabar labai populiaru, visi ant bangos žaidžia dar, tai... Treneris neskambino? Skambino, aš nekėjau ir su treneriu, tai... Faina, bus gerai. Faina, mum irgi. Tai, žinok, mes vasarą keriamės vėl į Palangą, zipą visą. O.
O jūs būna treniruojatės Palangoj, man atrodo, ar ne? Jo, tai aš ten. Vanagupiai bus. Prasibėgsiu pro jums. Prasibėg pro šalį. Su motopirkiam pavažinėsim. Arba, žinai, mes turėsim net kašio lentą ir krepšinį. Turėsim net tokį dalyką? Taip. Senė, wow. Tu esi, žinai, ką su ją daryt, žinai. Nu, esu bandęs kažkada ten. O tai turėsit laisvą laiką Palango, ar ne? Kažkiek turėsim gal, nežinau. Pažiūrėsim dar labai, labai dar nežinau, kur tos stovyklos bus, tai nežinau apie laisvą laiką dar. Nu, tai tu pažiūrėk, kaip gausis, pas mus bus ir telikas, mes pajungsim krepšinį, galėsi pažaisti su savim. Yeah, o, sužinosi, koks jausmas iš tikrųjų. Taip, nebandęs. Jo, kaip valdyti save, paimsiu joysticką į rankas. Jau matau straipsnį rytoj. Mes žiūrėsim, kaip sakant, tu žaisi. Ir žiūrėk, paskutinis klausimas, Tomas klausė, man visada buvo, sako, smalsu, per treniruotės, rungtynės, kiek tu sukramtai pakelių kramtoškių? Nes visi krepšininkai nukramto gumas. Kur tu kramtai? Aš nagus krantą. Ne, aš... Pirki kažkaip specialiai? 15, ar ne? Ne. Sipsevdė blokais varai? O kai žaidžia, rungtynės irgi... Tinder ar koks ten. Bet tu nuramina nervus tau, dėl to tu kramtai? Ne, aš nekramtau, realiai. Realiai nekramtau, bet kramtau. Kaip išeina, nu, vis tiek. Kai smirda iš brūkų. Ne, bet tu... Ai, kai jis nuėtų, susirėkė. Parūgė. Per trukėlę. Parūgė, grįžtų. Treneris šneka tas... Apsukardu. Mano pakas. Čik. Dėta, gerų toliukai. Gliuk. Jo. Oh my god. Per kiberą. Tai va, tada ir pakramtavo šiaip. Tada, kad... Nu ką. Išeina visi raudonom akim, kai verkiam. Ne, pasiekėm, bet nesako jums, tipo, kramtykit krantošį, kad nurimtumėt čia kažką nervuoti, nes susėdėt čia, žinai, aš pirmą kartą girdėjau, kad kai kramtoma kramtai, nurimsti. Sako. Tai va, čia paklausyk dėdės Rolando. Nu kągi, Jonai, tai ačiū to labai, kad tu pas mus atėjai, sugaišai savo gyvenimo gražaus dar vieną valandą, aš tikiuosi tą kepurę, kurią mes to padovanojom, nešiosi ir ilgai, kol įsipurvins, juoda kepurė. Niekada. 5 metus tikrai atitarnaus. O paskui jau, kai bus, tai bus. Galėsi aukcionę parduoti. Viskas, Jonai, tai ačiū tau labai. Ačiū jums labai. Ačiū labai. Tai sėkmės. Ačiū jums labai. Labai tau ačiū. Pasimatysim vasarą. Ačiū. Ačiū. Ne, tai gurimtai, tai ačiū. Ačiū tau labai. Ne, ačiū. Manau, kad į tau labiau ačiū iš tikrųjų. Ne, bet ir jums ačiū. Ačiū. Ne, tai ką čia, Dreikas. Ačiū jau. Ačiū jau.